Konstitucinis teismas nutarimą paskelbė išnagrinėjęs vieno Jehovos liudytojo skundą. Jo prašymas atleisti nuo karinės tarnybos buvo atmestas. Konstitucinis teismas paskelbė, kad jokių išimčių neturi būti. Visi dvasininkai privalo eiti į kariuomenę. Katalikų bažnyčia su tuo nesutinka. Esą kanonų teisėje numatyta, kad karinė tarnyba nėra suderinama su kunigo tarnyste. Anot bažnyčios dvasininkai negali nieko bendro turėti su kariuomenė. Net jeigu jiems siūloma pareiga tėvynį atlikti be ginklo civilinėje tarnyboje. Pirmas įspūdis būtų, kad vis tik konstitucinis teismas per siaurai pažiūrėjo problemą. Iš tiesų, dvasininkų tarnybos arba atleidimo nuo karinės tarnybos klausimas tai nėra kokių nors privilegijų dėl socialinio statuso klausimas. Tai iš tiesų yra klausimas, ar visuomenė, ypač karinio konflikto metu, dvasinių patarnavimų poreikis yra reikalingas ar ne. Ir iš tiesų, įvykus kariniam konfliktui, dvasinių patarnavimų poreikis nesumažėja, bet išauga žmonės mirties akivaizdoje, jie kaip tik nori dažniau eiti sakramentų, galiausiai reikia palaidoti žuvusius, tai ir tai suprasdamos praktiškai visos vakarų demokratinės valstybės dėl šios priežasties dvasininkus atleidžia nuo karinės tarnybos.